Sveiki, tai yra trečioji dalis pratybų dirbtuvių ir kalbėsim apie saugumą. Primenu, ką veikėme per pirmąją ir antrąją dalis. Pirmąją dalį mes kūrėme tiesiog pratybas naudodami dirbtinio intelekto platformą ChatGPT ir platformą nedideliem puslapiam kurti, tai yra CodePen. Toliau antroje dalyje mes taip pat toliau naudojamės ChatGPT ir CodePen, bet papildomai įdėjome ir GitHub, kur mes galėjome laikyti paveikslėlius. Ir tos paveikslėlius panaudojame kaip iliustracijas pratyboms. Tai trumpai priminsiu, ką mes nuveikėm, prieš tai dar trumpai planas, ką mes šiandien kalbėsime konkrečiai. Tai mūsų tikslas dabar intro dalis. Trumpai papasakosiu CodePen veikimo principą, kad suprastume, kiek saugu, kiek nesaugu yra jo naudotis. Toliau GitHub veikimo principas. Tai pats CodePen veikimas, GitHub veikimas, CodePen turinio saugumas, ar visas turinys saugus aptarsim ir apibendrinsim. Tai pirmą prisiminsim, ką mes nuveikėm praeitą kartą. Aš jau kaip ir paminėjau, tik tais vizualiai primenu, kad pirmą kartą darėme pratybas be iliustracijų, naudodami HTML, CSS ir JavaScript kalbas. Pasinaudodami ChatGPT pagalbą, mums kodas buvo sugeneruojamas, mums kodo pačio žinoti kaip ir nereikia, patį principą žinoti ir mes tik tiesiog kodą įklijuojame ir su ChatGPT tiesiog pasakome, ko mums trūksta, testuojame, nepavyksta ir taip toliau. Tai mūsų buvo pirmoje dalyje sugeneruotos pratybos žingsniais be paveikslėlių, antroje dalyje sugeneravome su paveikslėliais. Visi šitie paveikslėliai pratybose naudojami buvo patalpinti, kadangi CodePen pats savyje neleidžia talpinti paveikslėlių, tai mes pasinaudojame GitHub platformą, kur galite susikurti paskyrą ir talpinti paveikslėlius. Tai mes vis pratyboms sudėjome 6 žingsniams 6 paveikslėlius. Tai va, grįžtant, tai čia trumpas įvadas. Ir toliau trumpai papasakos, kaip veikia pats CodePen ir apskritai, kaip veikia bet kuri interneto svetainė, statinė interneto svetainė. Mes nekalbėsime apie sudėtingas, o labai primityves. CodePen pats iš esmės yra primityvi svetainė, nes tai yra, CodePen pats nėra primityvi, bet tai, ką sukuria, ką jūs galite kurti, produktas pats yra labai primityvus, nes naudojama tik tais HTML, CSS ir JavaScript kalbos. Šios kalbos yra kliento pusės kalbos. Kas yra klientas? Tai esate jūs, vartotojas, tas, kuris atsidaro adresą naršyklėje, tas ir yra klientas. Jūs esate klientas, atsidarote adresą ir šitos kalbos yra realiai paleidžiamos jūsų kompiuterį. Jos veikia jūsų kompiuterį. Čia sugeneravau tokį paveikslėlį, kad trumpai paaiškinti, kokiu principu veikia apskritai bet kuris svetainė arba CodePen. Tai esate jūs vartotojas, turite kompiuterį, interneto naršyklėje, pavyzdžiui, čia įvedate adresą codepen.eu ir tokiu būdu paspaudę Enter arba bet kokį kitą mygtuką ieškoti, kaip pavyzdys. Tai yra siunčiama užklausa į serverį, šiuo atveju CodePen serveris, ir ta jūsų užklausa yra apdorojama ir kas grąžinama jūsų kompiuterį, tai yra dokumentas, realiai jis vadinasi HTML dokumentas su papildoma, jeigu reikia, stiliumi CSS failais ir JavaScript failais. Tai šiuo atveju jums grąžinama į kompiuterį HTML, CSS, JavaScript. Tai yra grąžinama į jūsų kompiuterį visas dokumentas. Visa kita, kas veikia, mygtukų paspaudimai konkrečiai su JavaScript ir ką jūs darote CodePen, veikia jau jūsų kompiuterį. Tai šiuo atveju, pavyzdžiui, yra mygtukas kitas, jeigu aš paspaudžiu mygtuką kitas, tai veikia ne serveryje, o jūsų kompiuterį. Visa logika veikia jūsų kompiuterį. Šitas visas JavaScript kodas yra paleidinėjimas jau jūsų kompiuterį. Iš esmės tai yra saugu. Pati naršyklė realiai apsaugo, kad nebūtų paleidinėjama kažkoks kenkėjiškas kodas ir nebūtų galimybės JavaScriptui prieiti prie jūsų kompiuterį esančių failų.
Nors atrodo įdomiai, kad JavaScriptas pasileidinėja jūsų kompiuterį, tačiau jis neturi galimybių prieiti prie jūsų kompiuteryje esančių failų. Tai yra saugu. Jis prieina tik tais naršyklės aplinkoje, bet ir pasileidinėja jūsų kompiuterį, realiai naudoja jūsų kompiuterio resursus. Kai spaudžiate, pavyzdžiui, mygtuką kitas ar atgal. Kitas klausimas, aišku, yra, tai tiek būtų apie kaip veikia svetainės, labai primityviai paprastai, tai grįžta atsakymas ir viskas veikia, po to, kai atsidarėt svetainę, viskas veikia jau jūsų kompiuteryje. Tai yra paprastų svetainių veikimas, statinių svetainių veikimas, pabrėžiu statinių, ne visų svetainių, o tų, kurios yra statinės. Šiuo atveju CodePen sugeneruotas puslapis yra statinis, jis veikia jūsų kompiuterį. Tai yra saugu. Toliau kalbant apie paveikslėlius šiuo atveju. Paveikslėliai, visi paveikslėliai, atkreipkite dėmesį, kai mes rašėme kodą, šioje pusėje yra HTML kalba, ir HTML kalboje, matote, yra nuoroda iki paveikslėlio, šitą nuorodą ilgą. Tai realiai čia yra nuoroda, o konkretaus, pavyzdžiui, pirmo žingsnio, grįšiu į pradžią, pirmas žingsnis, kadangi šitas kalba apie pirmą žingsnį, galima pamatyti ir tekstą čia, viršuje. Tai pirmo žingsnio paveikslėlis yra šitas ir jūs galite atkreipdėmės, kad nuoroda yra į GitHub. Nuoroda yra GitHub, o ta nuoroda visa realiai yra kelias iki, dabar statysiu GitHub, į pirmąjį paveikslėlį. Kaip žinot, vienas PNG, jeigu pasižiūrėsite šitas, čia galima matyti adrese vienas PNG. Tai į pirmą, toliau antras žingsnis yra į antrą paveikslėlį ir taip toliau. Tai yra nuoroda, matot, pilnas kelias. Dabar kaip veikia? Grįžtame į pagrindinį paveikslėlį, kai jūs parsisiunčiate puslapį ir kur reikia paveikslėlius jau užkrauna. Jeigu kode yra nurodytas pilnas kelias, šiuo atveju šitas pilnas kelias kode nurodytas, tai jis jau kreipiasi atskirai į GitHubą, kad gautų tą paveikslėlį. Tuo metu, kai jos jo pareikalauja, pavyzdžiui, paspaudžiat kitas, užkrauna kitą ir tuo metu yra pareikalaujama, kad duok man tą paveikslėlį iš to GitHub. Tai šiuo atveju jis jau kreipėsi, iš kur tą gauti paveikslėlį. Tai kreipėsi į GitHubą, iš čia pasiima paveikslėlį ir jį atvaizduoja. Jis nėra puslapio dalis, puslapis turi tik tais nuorodą į GitHubą. Tai va, GitHub'e mes atskirai laikome paveikslėlius, nes kadangi CodePen pats, kaip minėjau, neleidžia mums saugoti paveikslėlį. Tai va, tai GitHub'as. Toliau mūsų, tai kaip CodePen veikimo principą ir aptarėm. Trumpai apie GitHub patį veikimą. GitHub yra talpykla saugoti paveikslėliams ir mes čia praeitą užsiėmimą kaip ir užkėlėm paveikslėlius, kūrėme projektą, detaliau galite pasižiūrėti ant užsiėmimą, kūrėme projektą, kėlėme paveikslėlius ir toliau naudojame jų nuorodas. Dabar tam, kad puslapis pasiektų šituos paveikslėlius, reikalingas vieša prieiga. Tai atkreipkite dėmesį, mūsų projektas yra viešas, public. Ką tai reiškia? Tai reiškia bet kas turi interneto prieigą, bet koks žmogus, gali šitos paveikslėlius pasiekti. Todėl šitoje vietoje pabrėžiu, kad jeigu darote viešą, niekada nedėkit paveikslėlių, kurių nenorėtumėte dalintis su kitais. Tai nedarykite pratybų, kur būtų kieno nors privati informacija, veidai ir panašiai, bet už žmonių sutikimų, nes tai yra vieša. Na, dėkite neutralius, instrukcijai, įvairūs ekrano nuotraukos iš to pačio Scratch ar bet kokios kitos platformos. Tinkercad, darote kažkokias tai instrukcijas, kad ir su skaidrėmis, vėlgi, dar nuorodas, viskas tvarkoj galite dėti, nes ten jūs nieko neįdedate, ko nenorėtumėte dėti. Kitas dalykas, jeigu gaminate medžiagą ir norite, kad tai būtų tik jūsų pratybos ir su nieko nenorite dalintis, deja, tokias pratybas darant vis tiek šitie paveiksliukai taps vieši. Tada galbūt nedėkite paveiksliukų, įrašykite tik tais tekstą ir vaikai pabandykite tekstu paaiškinti vieną ar kitą dalyką, kaip daryti. Tai pabrėžiu, tai yra vieša, todėl nedėkite informacijos, kurios nenorite, kad būtų vieša.
Aišku, atsižvelkite į tuos bendrai duomenų apsaugos reglamentą, BDR, vėlgi primenu vaikų nuotraukų ir visą kitą. Na, instrukcijose greičiausiai vaikų nuotraukų ir nereikia, jeigu kalbame apie pratybas. Tai GitHub veikimas, kaip ir sakiau, yra viešai, viskas yra viešai ir šitos nuorodos pasiekiamas CodePen dėl to, kad jie yra vieši. Toliau, CodePen turinio saugumas. Viską, ką jūs čia sukūrėte, taip pat yra vieša. Todėl tekste niekur vėlgi nedėkite nieko, jokio teksto nedėkite. Tai, telefonų numerių, jeigu nenorite viešinti, nedėkite telefonų numerių. Jei nenorite elektroninių paštų viešinti, nedėkite tokių dalykų. Nes bet kas šitas pratybas gali pasiekti. Nesvarbu, kad jūs nuorodą nesidalinate su visais, o dalinatės tik tai su klase, pavyzdžiui, tai vis tiek svarbu yra, vis tiek kas nors gali pasidalinti nuorodą ir ta informacija taps prieinama. Tiesiog dėkite tai, kas susiję konkrečiai su pratybomis, su žingsniais ir žiūrėkite atidžiai, kad nebūtų įkelta netinkama informacija. Tai šitas aspektas. Tai tiek CodePen turinio saugumo. O ką daugiau būtų galima paminėti? Visada galvokite, ką keliate. Aš tik tais pabrėžiau, kad kaip veikia, o toliau jūs patys nusprendžiate, ką galite dėti iš savo pusės, o ko geriau nedėti. Tai va, užbaigėme trečią dalį ir iš pratybų rengimo bus tiek. Žinoma, jeigu patinka turinys, prenumeruokite mano turinį ir mes susitiksime dar ir kitose įvairiose dirbtuvėse. Iki.